Taigi šiandien noriu pakalbėti apie vidaus durų atidarimo krypties svarbą jūsų interjerui. Čia koliuko kojytės matosi, nekreipkite dėmesio. Tai aš įsikėliau mūsų būsimo namo planą, šiek tiek pratryniau ir duris ir tam tikrus dalykus. Čia negalutinis, jeigu labai nagrinėsit, čia iš senesnių, dar neturėjau laiko sutvarkyti naujausio. Tai tarkim, pradėjus nuo tamburo į... Žiūrė, ar filmuoja gerai. Įeinam į bendrą erdvę ir reikia pagalvoti, kaip čia geriau duris varstyti. Tai aš esu sugalvojusi va šitaip pavarstyti, dėl to, kad šita siena yra tokia labai neišnaudota, niekam skirta, čia joks baldas nestovės, tai čia labai gerai atsidaro. Ir iš visų pusių galima labai lengvai patekti virtuvę, ten įsinešti produktus ir panašiai. Jeigu aš daryčiau, pavyzdžiui, va štai taip, tai jau būtų nelabai patogu, reikėtų ir atsitraukti ir, žodžiu, netrodo patogu. Į šitą pusę irgi netrodo patogu, dėl to, kad gali būti, kad užsidengs šiek tiek lauko duris, turėtų būti ganėtinai laisvas praėjimas iš lauko, čia irgi užsidengtų dalis įėjimo į virtuvę, tai žodžiu, pats patogiausias šiuo atveju variantas čia būtų taip. Tai nuo durų krypties, kur jūs ją varstysite, priklausys ir kur reikia montuoti jungiklį. Labai svarbu, bet kur tikrai negalite jo sumontuoti, kad būtų patogu naudotis. Tai šiuo atveju, kadangi aš su kaire ranka paimu durų rankeną ir ją vat čia vat atidarau, tai man po dešinę turi būti jungiklis. Tai ir žiūriu, kur man patogiau, jeigu noriu tik tai įėjus į šitą erdvę įjungti šviesą, tai šičia tada ant šitos sienos montuoju, jeigu noriu iš tamburo įsijungti iš karto, tai ant šitos sienos montuoju, kadangi čia vat labai toks nedidelis gabaliukas lieka jungikliui. Tai čia bus tokių vietų, kur matysit, kad durų ir jungiklio vieta ten tokia komplikuota. Tai pavyzdžiui, tarkim, apie šitą koridorių kalbant ir apie šitos tris kambarius, mėgama vaikų ir vonios kambarį, tai tikrai negalima daryti bent jau šiuo atveju į išorę varstomų durų, dėl to, kad čia ir susidaužtas duris ir kažką nutrenkti galima beinantį koridoriumi, tai tikrai netinka toks variantas, tai tarkim į vonios kambarį tik tais taip, nes čia irgi labai patogus įėjimas, čia nieko neužstoja, joks baldas nestovi, labai viskas patogu, pavyzdžiui, vaikų kambarį įeiti, tai dažniausiai daromas įėjimas, atidaroma į spintos pusę, dėl to, kad jeigu aš daryčiau vat, taip va, tai kažkaip atrodo nepatogu, nes tu atsidarai duris ir turi apeiti dar tas duris. Ir taip pat, tarkim, jeigu aš daryčiau va šitaip duris, tai tada jungiklį man reikia montuoti va štai čia. O čia stovi spinta. Tai arba spintą reikia mažinti, arba nu, vat, trumpinti, tarkim, kad čia dar galima būtų iškištrankai ir įjungti, bet nemanau, kad tai patogu, o iš išorės į mėgamosius kambarius jungiklių nededame. Tai tarkim, nu, tai va čia taip, va, ir tada jungiklis būtų, va, ant šitos sienelės. Mėgamajame varstymą, jeigu daryčiau, va, štai taip, tai irgi nelabai patogu būtų, nes aš šiek tiek užsidengiu savo vonios kambario duris. Todėl reikėtų va štai taip daryti atidarymą, kad čia dar būtų galima laisvai įeiti, o jungiklis būtų va ant šitos sienos. Tada, pavyzdžiui, vonios kambarį. Galima daryti galbūt va taip, bet gali remtis į lovą. Nelabai patogu ir šiaip užsiblokuoja praėjimas į drabužinę. Tada galima daryti tai, bet irgi gali trankytis duris, todėl į vonios kambarį aš įėjimą darau tik tai į vidų šiuo atveju, nes čia irgi nieko neužstoja, viskas ko puikiausiai. O į drabužinę čia galima ir stumdamas duris daryti, bet pas mane čia, man atrodo, netelpa, tai šitaip aš irgi nedaryčiau į
naktinį staliuką aš daryčiau į kažkurią pusę, greičiausiai į šitą, į vidų atsidarančias duris. Tada tarkim į darbo kambarį. Galima daryti štai taip atsidarančias duris, bet man atrodo, kad nelabai patogu, dėl to, kad vis tiek čia tokia vaikštoma zona. Tai visą laiką į spintą, tai va, į spintą čia atidarau duris. Ir jungiklis arba štai čia, arba štai, oi, štai čia va, ant šitos sienos. Jeigu aš atidarinėčiau duris va štai taip, tai jungiklį tada reiktų montuoti, jeigu norint viduje, va štai čia. O čia stovi spinta. Tai vėlgi, arba ją reikia trumpinti, arba kažkaip čia kitaip planuoti. Taip, tada, pavyzdžiui, ką noriu pasakyti dėl terasos durų. Labai labai svarbų dalyką, labai daug kas neapmąsto šitų dalykų. Tai tarkim, jeigu aš darau, nu čia aišku per ilgas, šitaip atidaromas duris į vidų, čia į terasą iš virtuvės, tai sakyčiau irgi nelabai patogu dėl to, kad na čia va atvaikščioti viskas gerai, bet jeigu aš noriu iš svetainės kažkaip ateiti, tai man reikia per tokį va mažą tarpelį apeidinėti, tai yra labai labai nepatogu. Tai arba reikėtų stumdamas duris daryti ir čia ir čia, arba pavyzdžiui galima į vidų terasos duris daryti varstomas, arba galima ir taip galbūt daryti, tik čia vat kas bus užstos. Na, čia vat galimi įvairūs variantai. Pavyzdžiui, į svetainę, jeigu varstytųsi į vidų, tai čia kaip ir viskas, sakai, nieko čia neužstoja, bet būna labai labai dažnai, kad užsistoja žmonės savo praėjimą, pastatė ten ar sofą ar dar kažką. Ir labai dažnai būna, kad nėra kur jungiklio patogiai montuoti ir tas jungiklis atsiduria už durų. Tai vat, pavyzdžiui, šiuo atveju. Čia jau negalima montuoti jungiklio dėl to, kad čia yra langas, o šiaip reikėtų pagal viską. Tai gaunasi, kad jungiklis bus va štai čia. Tai yra labai labai nepatogu. Dėl to, kad tarkim įėjus, čia yra atidarytos duris, reikia apeiti tas duris arba uždaryti iš pradžių ir tada įjungti ar išjungti šviesą. Tai dėl to pas mus greičiausiai bus visur čia stumdomos durys, kad nereiktų čia nieko atidarinėti, kad neprarastumėm vietos. Ir tada čia jungiklį padarius yra labai labai patogu ir įjungti, ir išjungti šviesą. Na ir pavyzdžiui, į katilinę, kaip aš galvočiau duris daryti, tai kadangi, nu tarkim, jeigu va šitoj pusėje būtų skalbimo mašina ir džiovyklė, tai aš daryčiau va taip atidaromas duris, kad man iškart čia būtų laisvas į praėjimas, jeigu aš čia stoviu, kažką darau, ten rūbus išiminėju, kad nu, į mane nesitrenktų duris, kad nors gal šiek tiek ir trenksis. Nu, bet žodžiu, į šitą pusę man atrodo patogiau dėl to, kad čia yra dažniau naudojami prietaisai, negu čia ten koks nors katilas stovėtų, tai ir nereikia taip dažnai prie jo prieiti. Dar, aišku, galima į vidų varstomas duris sudaryti, į tamburo vidų. Tai gal irgi šitas visai nieko variantas, dėl to, kad čia kaip ir nieko neužstoja, tik tais va šitą spintą. Nu, šitas irgi visai galimas variantas, bet vėlgi, jungiklis tada. Kur daryti jungiklį? Arba jį reikia daryti štai čia, bet čia stovi spinta, kaip ir nelabai patogu. Arba tada reikia daryti iš vidaus, tai būtų ant šitos sienos. Tai čia būtų virš skalbimo mašinos. Bet jeigu aš noriu čia kažkokį aukštą bloką spintelių statyti, tai vėlgi nelabai patogu atrodo turėtų būti. O jeigu daryčiau taip, tai vis tiek tada čia turėtų būti jungiklis arba čia jungiklis. O jeigu daryčiau, pavyzdžiui, va taip va, tai tada jungiklis gali būti arba ant šitos sienos, arba ant šitos sienos. Taip.
Žodžiu, aš su šitom katilinės durim dar nesu iki galo apsisprendusi, kurią pusę darinėti. O iš garažo į tamburą įeiti, tai dar irgi ne visai žinau, bet greičiausiai bus va taip. Va. Tai dėl to, kad čia irgi tokia nenaudojama siena, o čia va visur atidarant duris, kažką vis užblokuosiu. Nu tai va. Tai kaip ir tokius pagrindinius principus papasakojau, man atrodo, supratot esmę, kad durų varstymo kryptis turi labai didelę įtaką apskritai patogumui ir jungikliams. Tai dėl to reikia pasidaryti ir tą baldų išdėstymo planą patį pirmą, kur būtų jau ir galutinė varstymo kryptis nurodyta, dėl to, kad nuo to priklausys, kur jūs elektros instaliacijos plane žymėsite jungiklius. Tai va. Tai tiek norėjau papasakoti, jeigu turite jūs kažkokių pastebėjimų apie duris, tai rašykite man komentaruose. Ir dar galite parašyti pageidavimus, apie ką norėtumėt, kad dar papasakočiau.